Okay, treneri, nutrūko ta nepralaimėtų rungtynių serija nuo kovo vidurio. Kaip pačios rungtynės jūsų akimis? Nu, kažkada tai turėjo jinai nutrūkti, aišku, gal nesitikėjom, kad jinai nutrūks čia, bet na, vertint rungtynės, aš nemanau, kad mes buvome verti kažko tai daugiau ir gal to pralaimėjimo irgi gal nebuvome verti, bet nu, reikia pripažinti, buvo blogos rungtynės iš mūsų pusės ir aš tą pripažįstu. Aš manau, kad ta rinktinių pertrauka mūsų labai stipriai išbalansavo. Gal ir žaidėjai pažiūrėjo lentelę, žiūri banga 8, lengva pergalė? Na, žinot, prieš rungtynės sakai, kad tau niekas čia taškų nedalins, niekas nedalina lygų į taškų. Bet sakau, nuo pat pradžios išėjom kažkokie tai tokie, nežinau, lėti, tos perdavimus atlikinėjom lėtai, tokie sprendimai keisti buvo, nu, daug praradinėjom kamuolių tokių, kur anksčiau mes nepraradinėdavom ir na, iš tikrųjų, esu labai nusivylęs, aš matau, ir žaidėjai yra nusivylę. Atrodo, antrajame kelnyje, ypač startė, galbūt tas pokalbis rūbinėje kažkiek pabudino vyrukus? Na, pabudino, turėjome to kamulio daug, bet negaliu sakyti, kad ten kažko tokio labai super susikūrėme, porą tokių momentėlių buvo, bet sakau, iš esmės, nebuvom verti kažko tai gal daugiau, gal, sakau, dar kartą kartuojas, gal pralaimėjimo irgi nebuvom verti, bet banga turėjo savo planą, jie tvarkingai gynėsi ir, sakyčiau, mums buvo tikrai, buvo šiandien sunku jas